Nu, žaidėm prieš Dzūkiją jau ketvirtą kartą šį sezoną ir nėra taip paprasta prieš tą pačią komandą per trumpą laikotarpį kiekvieną kartą susikaupt žaisti ir rodinėt, kad esi stipresnis, bet žaidėjai tą padarė. Prieš rungtynės norėčiau pastovėti už žaidėjus, nes jiems labai yra... Turėjo šiandien perliukti per save, kad nusiteikti teisingai rungtynėms. Turi 14 taškų persvarą, žaidi namuose ir tai yra play-offai. Kaip ir jokaut negali, bet kaip ir žinai, kad esi vis tiek stipresnis. Tai žaidėjai šiandien turėjo perlipti per save, tai nebuvo lengva padaryti, bet po dviejų kelnių, kai turi 20 taškų skirtumą, manau, atsakymas buvo ant stalo. Bet patenkintas tuo nusiteikimu žaidėjų, ar ne visų? Taip, patenkintas. Pratau, o norėjau paklausti, girdėjau tokių kalbų, nežinau, teisybė, kad jau Jarvisas Williamsas gali pasirodyti aikštėje su Žalgiriu, ar neaišku? Aš tai visą laiką tokius klausimus, mes visą laiką šnekam konferencijoje apie to žaidėjus, kurie nežaidžia, ar žais, ar nežais, bet mes dabar esam po Dzūkijos rungtynių. Man atrodo, mes turim pagarbos biškį daugiau parodyti žaidėjams, kurie šiandien žaidė. Ir sakau, jiems buvo labai sunku pasiūrėti, o kaip Jarvisui bus, tai čia nieks nežino. Aš nesu daktaras, aš nesu pats Jarvis, aš nežinau, kaip aš jausias po kontaktinių treniruočių ir taip toliau. Jisai kitą savaitę pradės treniruotis, bet mes to nežinom. O galima sakyti, kad Leisneris jau grįžo į tą... Geriausia sportinė forma. Manau, kad pilnai grįžo. Jis gerai jaučiasi. Jisai tas žaidėjas, kuris neturės jokių priekaištų, jisai vis laikė eis rimtai. Ar tai bus treniruoti, ar tai bus rungtynės, jam priekaištų tikrai jokių jo adresų tikrai nepasakom. Viso sezono metu tai yra stabilumas, tai yra meistriškumas ir tai yra jo lygis. Jeigu ir pasakom kažkokias žinutės, tai jo skirimas tikrai ne jam. O Girdžiūnai turbūt dar prieis laiko, kad pajustų tą ritmą. Nu, jūs irgi jauskit. Jisai pusantro mėnesio turbūt nežaidė ir tai buvo tik antros rungtynės, o prieš šitas dvi rungtynės per tris dienas jis turėjo vieną realiai kontaktinę treniruotę. Tai nėra taip paprasta, bet džiaugiamės, kad jau jo minučių skaičių šiandien vėl padidinom ir taip jį įvedinėjom. Ir nereikia tikėti stebuklų, bet manau, kad šitos 8 dienos jam labai padės sugrįžti optimalią, bent jau arti prie optimalios formos. Dabar 14 šeilės laimėtų rungtynių įspūdinga serija, jau antra tokia, ir praėjusį sezoną buvo. Na, sakoma dažnai, kad atrodo, sportinės formos pikė esat, kai sakoma, kad labai sunku tą piką išlaikyti viso sezono. Tu, ar nėra šiek tiek nerimo, gal ta sportinė forma šiek tiek per anksti pasiekta? Ar dar jūs nepikėte? Žinot, mes kaip treneriai, visas trenerių štabas, mes visą laiką ir tie patys žaidėjai, pažiūrėkit, mes visą laiką būna ir tu tose rungtynėse, tų frustracijų kažkokių, kažkas kažkom nepatenkinti, mes kaip treneriai kažkom nepatenkinti ir mums atrodo, iki to piko dar yra toli. Mes kaip ir norėtume treniruotis jau kuo mažiau pratimų daryti, kuo daugiau žais 5-5, bet mes iki to dar nedaėjom ir link to einam, nes vis tiek kiekvienoj komandoj sezono metu pikas pasiekiamas tada, kai treniruotis jau nereikia daug ko aiškinti, o reikia daugiau žaisti 5-5, o mes to dar nesam pasiekę. Ir kitas dalykas, aš labai tikiu, kad daro Tadas Jackūnas su paskirstimu krūvio. Manau, kad žaidėjus mes tikrai saugome su tom vadinamais day-offais ar kažkokiem bekontaktiniam treniruotėm. Dėl to, man atrodo, mes ir tos energijos kai kada turim daugiau negu kiti varžovai. Tai turim tęsti tą, ką darom, tikėti tuo, ką darom ir visi kartu eit link to piko. O pikas šiam momentu nemanau, kad yra pasiektas. Dabar turėsit, atrodo, 8 dienas, ar ne, rengti sungtynėms su Žalgiriu, turbūt pakankamai laiko pasirengti normaliai. Tikrai taip, džiaugiamės, kad jokių rungtynių ten į tarpą ne, bet iš kitos pusės irgi tas rungtynis ritmas turi būti. Tai žinot, čia vieną kartą tas padeda, kitą kartą tas pakenkia ir čia labai, labai individualu kiekvienam žaidėjui ir labai individualu kiekvienai komandai. Žiūrėsim, kaip bus mums. Treneris šiandien naudoja small ball'o, akivaizdu, kad tai korekcija labiau dėl Mauriso Enduro iškritimo. Ar dabar
ar remsti šią taktiką ir ateinančiose rungtynėse, kol Moriso nebus? Savo taktikos tikrai neatskleisim prieš rungtynės, prieš Žalgirį. Ir tiesiog žiūrėsim, kur mes turim juos atakuoti, kaip mes turim nuo jų gintis, nes aš esu tikras, kad Žalgiris ateis irgi paruošia daug surprizų, nes prabėgo jau daug mėnesių, jie priprato prie naujo trenerio, pasipildė trenerių štabas, tikrai naujų idėjų bus. Ir tiesiog mes turim būti tam pasiruošę ir jas nuspėt. Tai yra mūsų jau darbas, mūsų kiemas. Mhm. Kolega minėjo tą 14 pergalių seriją, atrodo, po truputį jau pagaunate tą formas piką. Ir ateina lemiamos kovas, iškrenta Maurisas. Kiek apmaudu, kad būtent šioje stadijoje iškrenta jūsų vienas pagrindinių aukštaūgių? Pasikartosiu, ne kartą esu sakęs, kad tai yra žaidimo dalis ir mes turim tą priimti, kad ir kaip tai skaudu būtų, bet tai ne pirmas kartas mums, tiek pernai sezono metu, tiek šį sezoną, tų problemų jų yra ir bus. Dabar jautriausia turbūt būtų problema, jeigu į artėjančias rungtynės kažkurias neteitų žiūrovų, nes tai yra mūsų energija, kur kai mums būna sunku, mus visą laiką paliftina žiūrovai ir kiek žinom, su Žalgiriu bilietų nemažai parduota, bet norėtųsi, kad ir į sekančias rungtynės, kurios vyktų po kelių dienų su Strasbūru, irgi skaičius būtų galbūt net didesnis, nepriklausomai nuo rungtynių su Žalgiriu. Ar gali sakyti, kad eksperimentavo ir spaudimą, zonį presingą po visą aikštę, ar čia daugiau buvo noras nuvarginti varžovus, kurie šiandien buvo nukraujavę trumpą atsarginių solo turėjo, ar daugiau tai eksperimentai? Geras klausimas, aš manau ir taip, ir taip. Ir eksperimentavom, ir bandėm tą tempą palaikyti, nes manom, esam tikrai geresnės formos ir fiziškumu turimės perlaužt rungtynės. Tai manau, kad atsakymas ir taip, ir taip. Tenkino tas presingas? Nu, visą laiką gali, čia tų detalių. Mes esam čia, žinote, jeigu nereikėtų taisyti nieko, tai to ir nereikalingas būtų tas trenerio darbas. O mes štabe turim to darbo ir manau, kad turim rimtą štabą ir su Džordžiu Deda su priešaky ir su Gustu. Tai manau, kad darom gerą dalyką, tik tai turim tą tęsti ir tikėti. Labai svarbu, pasikartosiu, tikėti to, ką darom, ten, kur einam. O tų detalių taisymo jų bus kasdien. Treneri, maždaug prieš metus sėdėjau toje pačioje spaudos konferencijoje. Aišku, treneris buvo ne jūs, buvo asistentas, nuotaikos buvo visai kitokios. Rytas nepateko į finalo ketvirtą, šį kartą tikslas pasiektas užtikrintai. Visą šitą kelią nuo tada iki šiandien jūs pats matėt, tai treneri noriu paklausti, kiek darbo buvo įdėta, kad atstatyti visą šitą komandą ant kojų ir kiek džiaugitės tokio pasiekimu? Pirmoji vietoj darbą didžiulį padarė žaidėjai, nes jie yra tie visi neapdainuoti ir jiems dėmesio reikėtų tikrai daugiau skirti. Taip pat labai didžiulį darbą atlieka, aš pasikartosiu, Dedas su Maskoliūnu, tai yra kas mums tikrai padeda, mūsų trenerių štabas ir čia teko girdėti, kad kažkas labai neigiamai atsiliepė apie mūsų štabą, tai mes tikrai reaguojame tai ir manau, kad rezultatais mes įrodom, kad yra priešingai, bet žino, čia darbo visos komandos įdeda. Sėkmės irgi turi būti. Mes į tas pačias Burgoso rungtynės, kur važiavom lemiamas, vadinkim taip, šio sezono, mes iki paskutinės minutės nežinojome, ar į lėktuvą įlips du iš pagrindinių žaidėjų. Jie buvo įlipo dėl skirtingų priežasčių. Tai sėkmė irgi yra labai svarbi šito darbo dalis ir tų rezultatų dalis. Kol kas mus ta sėkmė lydi. Duok dieve tų išvengimų traumų ir žiūrėsim, gali būti labai įdomus sezonas. Kaip manote, kiek šansus didina jų finalo ketvirtę, kad kausitės prieš savus ir galius namuose? Nu, irgi kartojosi turbūt, bet fanų energija yra kaip ir mūsų veidas, mes tą energiją iš jų pačiumpam. Ir ta energija mus neša į priekį, tai be abejo, kad didžiulis yra paskutinis finalo ketvertas, atsiminat, kuo baigėsi, tai
Norim, kad vilniečiai grįžtų į tas arenas ir tikrai palaikytų mus. Taip, dabar esam pergalėse, bet palaikytų bet kokiu atveju. Dėl to ir žaidžiam. Manau, šiandien davėm neblogą kovą rytui, bet pralošėm labai stipriai antrą kėlinį. Aišku, žaidėm su nestandartiniu penketu, kol žaidėjai nepajautė žaidimą. Rytas pabėgo, praleidom 34 taškus. Tai vienas momentas. Ir kitas klaidos liktai padarėm, nedaug klaidų, 12, bet jos buvo labai skaudžios, nes iškart baudėm pirmo perdavimo ant 6 metrų. Iš karto buvo pelnomi taškai. Rytas surinko po mūsų klaidų 17 taškų, šiaip tai. Gerą kovą rodo atkovoti kamuoliai, nes nepralaimėjom, laimėjom netgi atkovotus kamuolius. Varžovam dažnai nereikėdavo kovoti, nes tai klubas buvo daug geresnis, tritaškių. Bet kova patenkintas. O kažkiek gal nuvylė Frajus, nes gali geriau šiandien. Taip, nu, sunku visą laiką tikėtis, kad visi žaidėjai ten, kurie yra pas mus, šiuo momentu visi gerai sužaidė. Šiandien, aišku, buvo ne jo diena, bet vis tiek, manau, šitoj pozicijoj Niukirkas neblogai sužaidė. Aišku, jeigu atmesti ten tas klaidas, kur nebūtinas, kaip aš jau sakau, būna klaidos, būtinas, gerai, užspaudė kažkur, tai prarado kamuolį. Čia viskas suprantama, bet kur mes žinom, man pirmo perdavau, matėjai, pirmas 6 sekundės ir darai klaidą, labai skaudžiai mums kainuoja, nei mes atakos turim ilgos daleiskam atakos, nei turim galimybės mesti krepšį, atiduodam per tas kelias sekundės rytui plus 2 taškus. Kaip vertinat Jomanto žaidimą vidurio polėje poziciją? Gerai vertinu, nes jis tinka, rytą žaidė su mažu penketu ir nelabai net įsivaizduoju, kaip ten Lapeta būtų spėjęs pagal jų ketvirtus numerius. Aišku, iškart pratušus, kad pas mus būtų greitesnis penktas numeris. Čia kaip maloniai nustebino Martynas, pucia 10 taškų pelnė, žaidė labai drąsiai, o LKL jis žaidė tik po 5 minutės, ar ne per mažai. Matote, žiūrint, ko reikia mums LKL'e, kartais gal ir per mažai, kartais reikia rinktis, ką daugiau leis žais, kartais reikia pasirinkti, kad žaidėjai vienam duoti daugiau žais, kitą mažiau. Būna, jeigu mes žaidžiam, aš jums duosiu pavyzdį, žaidė su komanda, kad ir su Šiauliais, jeigu išeina, padaro klaidą gynyboje, klaidą polime iškart, nu ir dar kartą neapsigina, kokios 3 klaidos atrodo, kaip ir išėjo, reikia duoti įsižais, bet mes neturim laiko įsižais, nes kita komanda pabėga nuo mūsų. Mes pralošėm kažkokią per minutę 6 taškus, paskui mums sunku atmesti ir negali rizikuoti, aš visą laiką išleidžiu, jeigu klaidos nedaro, aš jų nekeičiu. Tikrai jie žaidžia, jeigu jie gerai žaidžia. Leiskim, su Šiauliai žaidė Frajus, gerai pataikė, žaidė 26 minutės. Nu šiandien jis žaidė blogai, žaidė 16. Ar per mažai, ar daug, aš nežinau, bet aš kažkaip neskaičiuoju, ar per mažai, ar daug. Vieni žaidėjai pas mus žaidžia, kad turi žaisti, nes mes neturim tą ribotą keitimą kažkuriuose pozicijose. O kiti turi iškart parodyti, kad žaisti, o ne duot kažkokius tai kreditus ir juos pralošti atkarpas ir rungtynės, aiškiai pralošti. Kažkaip tai irgi nesinori. Kaip tą seriją vertintumėt su rytu, tarkim, 10-baliai sistemui? Žaidimą komandai, kiek koks balas. Reikia vertinti kiekvienas atskiras rungtynės, nes kaip ir favoritai nebuvom ir nevaldėm, ten neturėjom iniciatyvos kiekvienose rungtynėse, gal šiandien taip daugiau turėjom šansą užsikabinti kažkiek tai prie lygesnio ten rezultato, bet kaip vertinu, sukovojom vis tiek rytas, dabar lyderiai lentelės yra, Lietuvoje eina pirmi. Sakyčiau, 7-8, nežinau, aš ne mokytojas, maždaug. Jeigu, tarkim, jau dabar vyktų LKL finalas, kam pranašumą steigtumėte Ryto ir Žalgirį? Su šitom sudėtim? Jo. Kurios dabar yra? Ne, Žalgirį. Jeigu Ryto Anduras būtų
Žalgirio. Na, čia reiktų pagalvoti, aišku, dar, bet manau, kad nebūtų ten serija 4-0. Gal vis tiek Žalgiriui, kažkiek taip Žalgiris turi persvaros, vis tiek žaidėjų turi daugiau, kurie gali duoti rezultatą, bet tikrai ne 4-0 rezultatas. O prie dabartinius žaidėjų, tai aišku, pas ryta nėra kai kurių žaidėjų pagrindinių.